Su naujoju Lenkijos prezidentu susitikęs Gitanas Nausėda sako, kad Rusija nesiekia taikos. Ši žinia bus perduota kitą savaitę Jungtinių valstijų vadovui Donaldui Trumpui. Lietuvos prezidento teigimu šio susitikimo tikslas, kuriame taip pat dalyvavo ir Latvijos bei Estijos vadovai, bei taip pat ir Danijos premjerė, yra tas, kad būtų suderinta viso regiono vizija ir jį vėliau būtų perduota Jungtinių valstijų vadovui. Nakties įvykiai Ukrainoje kaip tik ir patvirtina ir įrodo, kad mes esame teisūs ir kad Rusija visiškai nesiekia taikos, kad jis stengiasi okupuoti dar daugiau Ukrainos teritorijos ir kad su ja reikia kalbėti ne diplomatinė kalba, o iš jėgos pozicijų. Susitikimo metu taip pat kalbėta ir su Ukrainos prezidentu Volodymyru Zelenskiu. Dabartinis naujai išrinktas Lenkijos vadovas savo rinkimų kampanijos metu kritikavo, jog Ukraina nepakankamai išreiškė savo padėką Lenkijai už visą jai suteiktą pagalbą.